nuo 3 iki 1 ir tu eisi susijungti su savo pasąmone. 3, 2, 1. Ar pavyko susijungti su savo pasąmone? Ir kur tu atsidūrei? Kur tu esi? Kaip kažkoks man sąsiuvinys pradėjo lįsti su langeliais. Okay, gerai. Matau tą aukso pjūvį, kur kažkada siuntėm ir aš sakiau pritaikiau, mes pritaikydavom ir fotografijai. Šiaip tu kitaip jį vadini, bet aš neatsimenu kaip. Ta tokia raizgalynė, kaip sraigės. Ai, labai gerai, šumolė. Tuo pasakysiu, kaip jį vadinasi, tą kriauklę, ne? Jo. Žinau, žinau, mes magijoje mes ją studijavome. Fibonačis. Fibonačis itališkai, aš nežinau, kaip vadinasi lietuviškai. Gerai, aha, Fibonačis. fibonačis. Man atrodo, mes auksinis pjūvis vadinasi. Okay, duomenį čia pradedam, nu, ir kur čia dabar, ką čia dabar studijuosim? Matau, šiaip čia daug tokių visokių yra kažkokių pabraižimų. Okay. Gal čia, kaip sakomas, tas dangaus skliautas, tas viršaus mechanizmas. Nes čia saulė kažkaip rišasi, jinai ne vienas mechanizmas, jinai turi daugiau kažkaip rišasi tinklas kažkoks čia. Taip, tu. Ir tai nebūtinai su kitom saulėm, tai gali būti ir kokie kiti objektai. Taip. Kokia čia tinklainė. Tik nežinau, kam jinai čia reikalinga. Gerai, o dabar tada į tokį klausimą atsakė, gerai, jeigu tu fotografuoji maždaug tuo pačiu metu, vat saulį, o tą patį objektą, kurį mes turėtumėm turėti visam pasaulį, tu fotografuoji Kaune, o aš esu tuo pačiu metu Afrikoje. Netgi laikas mūsų atitinka tas pats, pas mane saulė švari. O kodėl tavo saulė tokiam kūbė juodam? Bet kas yra tas kūbas? Kas čia per projekciją? Kas čia įvyksta? Ir kodėl? Ar čia yra du skirtingi saulės kamuoliai? 3, 2, 1. Analizuojam. Lyg vienas, bet pas mane daugiau mechanizmų virš manęs yra tų. Nu, va, kaip fainai. Aha. Pas tave vienu žodžiu erdvėj, okei, okay. Pas tave erdvėj yra didesnis tinklas. Visko primakaliuota. Jo, čia kažkaip panašiai, kaip va, būna ant dantų deda tas. Briketus. Jo, kad dantys ištiesinti, čia kažkaip irgi, nu ne tai, kad ištiesinti jie bando, bet su kabinė yra, tai saulė, tai. Nu, geras. Bet kaip jie čia jie po kabinę, ar jie čia sudumdo ją kažkaip? Aha, o dėl ko jie pakabinėje? Jie nori sumažinti jos spinduliavimą? Švietimą, energiją, ką jie čia daro? Ar gal čia šviesos paskirstimas yra, kur mažiau dabar šviesti, kad būtų mažesnės tos vibracijos? Tai suvaizduoji. Jo, kartais tai paduoda netikrai nepilna tą saulėje vieną, tada kitur šviečia pilnai saulė.
O tai kas čia per technologijas ir kas užsiema, kas yra atsakingi už šitą vat, darbą, vat, šitą veiklą, kas yra susijęs su Saulė, kokia čia komanda, kokia grupuotė veikia, kas čia per civilizacija kita, ar kokie čia interferentai, ar kokia čia NASA, nu kas darbuojasi su Saulė. Aš Kokia tau matau išmokė? žmonės su baltais chalatais, lyg žemės plotmėje taip darbuojasi. Tai. Patikrinau, iš kur aš čia gavau tą sąsiuvinį, tai nu, kažkaip išvija, kažkaip paplatinę tų ir asasinukų matau eterinį atėjai. Bet kaip koks Tai. susipažinimas, kad jie daro šitą dalyką. Kaip informatyviai pranešė, kad jie tai daro. Bet Kokie jie, šusti? jo, bet jie, jiems nu, nesvarbu, ar tu sutinki, ar nesutinki, tiesiog apie tai pranešė. O gerai, o kas čia per komandą tada? Tu telepatiškai tu su baltais kalatais klaus, dėl kokios priežasties jūs taip elgiatės ir darot va šitos visus tinklus ant saulės? Su kuo tai čia yra susiję, koks jūsų tikslas? Man čia politikai lenda. Nu, jie čia savo geroviai, bet man iš pat pradžių rodė, kad čia, tipo, Rusijoje šita laboratorija yra. Tada vedė į Trumpą. O tada kažkodėl vedė į Bideną. Nežinau, ar čia man pakištukus jie bandė kišti. Gerai, išmes bet kokius pakištukus, praskanuok viskas lazeriu, kurie atitenka, kas holograma, kas iš yra tikra informacija iš kosmoso einanti. Išgrįnink visą šitą grafiką 3, 2, 1 tų žmonių elementų. Kažkaip nieks nenori rodyti, kas atsakingas už šitą dalyką. Nu, va, matai, kaip fainai. Viską kažkas ant ko meta. O tu dabar sakai, kad aš duodu įsakymą. Greitai čia ir dabar aš esu žemės gyventojas. Ir aš turiu žinoti, kas čia vyksta virš mano galvos. Kas vyksta su Saulės objektu. Kas su šita vat, Saulė vyksta. Ir dėl kokios priežasties taip daroma yra. Ir kodėl būtent, pavyzdžiui, virš Lietuvos tau pavyko nufotografuoti tą juodą kubą? Ar čia vis viršos visos Europos? Čia kažkoks drakoniškas, kažkoks kaip asmuo, gal jis jau per daug kur yra įsikūnijęs, kaip atrodo. Ok, DNR koks jau? Drakono DNR turi? Nu, ne, nu. Man tai, matai, jis anoniminis, jis tiek lieka, kažkodėl nerodo savo veido užsidėjęs kaukę. Gerai, ir ok. ta kaukė yra drakoninė. Ok. Gerai, tada koks tikslas? Nu, tai tu telepatiškai kalbė. Gerai, tu esi koks čia, koks bebūtum, drakonas, ne drakonas. Pasako, ką veikia su Saulė, su mūsų objektu šitos Saulės. Mūsų energijos šaltinių. Ką veiki tu su mūsų energijos šaltiniu? Atsakai dabar. Jei įtakos nedaro, bet per mus daro įtaką. Gerai, tai Nu, tavo jei atveju. dainant, tikim. Nu, tai faktas, jinai šviečia kaip ir švietė. Problema, kad mes negaunam to, ką jinai šviečia. Mum daro. Negana tų visų dūmų, kuriuos leidžia supranti danguje su visais metalais, negana da kažkokių virusų sintetinių, dar ir Saulė daro. Vat ką jie čia daro mum, dėl kokios priežasties jie tai intervencina, nu vien žodžiu, įsikiša į Saulės tą švietimą, į tą energiją, dėl ko jie kišasi. Nu, čia kai tos teršalus leidžia, apskritai, Okay. čia daug kam galioja.
nesivalo, nesidezinfekuoja oras be tikrų saulės spindulių. Nes Va. saulės spinduliai kažkaip Sudegina išnaikina, viską. jo sudegina. O čia neleidžia naikinti tokios padaro šiltnamio sąlygas, jie kad bujoja čia tas dar labiau virusas. Ne Įsivaizduoju. virusas, o tas, ką purškėta. Tas cheminis, tas Jo. Padegas, aha. Tai tu įsivaizduok, aš tau sakau, tą pačią dieną fotografavai tu, tenai, ir aš tą pačią dieną čia, Afrikoje. Čia pas mus nėra jokių tų cheminių tų uodegų, čia niekas neskraido pas mus. Beveik neskraido. Įsivaizduoji, kas vyksta? Kokie žulikai? Jo, tokia kaip tinklai neužmetė jie čia ir kad mes bujotume. Nu, kaip gaubtas gaubte. Taip, okei. Aha, tai čia ant dabar tikrinam teritoriškai, gerai. Tai čia ant visos Europos, va, pavyzdžiui, tu Lietuvai, ant visos Europos. O Anglija įskaitoma? Ne. O Švedija, Finlandija, Suomija? Ne. O Rusija? Ne. Kokie yra atsakingi asmenys? Vis tiek pagal hierarchiją žemino to drakono su ta kaukė. Kas yra atsakingi asmenys? Kokia kompanija atsakinga? PSO, NATO, kas čia? NASA, kas čia? Kokie čia kompanija atsakinga užrašytą kriminalą, ką jie daro? Mes SOS visiems sunčiam. PSO. Nu. Visos tos farmacijos, kurios dabar daro vakcinacijas, jie čia įsikišę į terlą, pinigus remia. Čia vienas ir tas pats yra, tie vakcinacijos. Kažkokio matau narkomanai, čia įsakinė, aš matau, kaip piešinioja tą viską. Jie patys narkomanai, tie, kas po savo vadovauja. Ir visai su gydymais nesusiję žmonės. Nu, tai aišku, kad ne. Tai kad žmonės čia dar nesupranta. Verslas. Ja. Bet čia baisus verslas. Čia yra verslas per juodą prizmę. Čia yra verslas per destrukciją. Jie patys narkomanai ir... Nu, ant žmogiai. Tai vienu žodžiu, aha, o gerai, dabar čia šitie visi įlindė, čia įlindus į Europos Sąjungą. Ne, nereikia įlisti, tik jei vadovauja. Jei vadovauja. Aha, vadinasi, jie dar... Jau aukščiau. Pagal hierarchiją, pagal piramidę, ne? Tai jie čia savo... Nereikia jų atsiklausti. Nereikia, jie savo varo ir viskas skraido, daro ir paskui tuos tinklus, o ne laiko. Tų tinklų palaikymas. Aparatai, vat, fiziniai plotmiai, kur yra dėstomi aparatai, kokioj observatorijoj, laboratorijoj, kur yra tie aparatūra, vat, tava, kuri palaiko tą tinklą tokį, vat, tą darimą, tą visą saulės uždengimą, prislopinimą. Kokioj šaly pirmiausia identifikuok, pažiūrėk, kokia šalis išlenda. Šveicarija. Nu, eik tu savo. Kažkaip jie laukuose kažkur ten pastatyti. Okay. Agregatai, nu tai taip, okei, okay. Agregatai kažkokie dideli. Antenos kažkokios. Va, gerai, labai gerai. O čia yra dabar susiję, dabar žiūrėk, o čia yra Maskas įsipainiojęs, Elon Musk su savo satelitais. Gerai. Ai. Jo, prikišęs nagus čia.
Vienu žodžiu, signalai antenos iš nuo žemės, jo satelitai, kurie kaba aplink mūsų šitą erdvę, šitą kupolą, ir jie duoda dažnius ir padaro elektromagnetinį lauką, uždeda kaip tinklą. Tai va dabar, kai aš ir aiškinu, kai vakar nufilmavau video ir parodžiau, kaip energijos laksto ir kaip tenai tie kvadratukai varinėja, ir iš tų kvadratukų susidaro elektromagnetinis sietelis per energetiką. Kai aš kalbu ir aš parodžiu, kaip tas sietelis susiformuoja. Tai va tos aparatūros, tie aparatai sugeba padaryti irgi sietelį, kuris užgožė gerasis, va saulės tą supranti energetiką tą, prislopina. Jos sudaro tam tikrą ten sietą tokį. Nu, tu gali pagalvoti. Ir ar ant saulės tas kvadratas ir matosi? Kažkokie tie. Jie įspraudžia visą tą jo spinduliuotę, jie kaip kokiam vakumė su tuo juodu, vat, užspraudžia, užspaudžia jie tiesiog jie. Jo, jinai gaunasi kaip po pienų mums tokie, nu, nesimato jinai. Ir kas svarbiausia, nei debesų tokių nieko, nu, nėra. Labai keistai, tai vakar atrodė, kaip tikrai po kokiu kupolu jau ties nori matyti, bet nematai. Dabar burbuliukus mes išmėtom visai žmoniai. Pakviečiam visus mūsų telepatus, pakviečiam visus žmonės, kurie jau darbuojasi su šviesa, visiems perduodam šitą informaciją, parodom, ką tu dabar identifikavai, nuskaitėjai informaciją, duodam sos irgi šviesos visiems konglomeratam ir parodom, kokią jie daro čia, nu, tručina, kaip jie tručina, vat, žmonės visus. Ir jinai tručina. Ir dabar pradedam sprogdinti žvaigždžių karai, sprogdinam šituos aparatus Šveicarijai, duodam dabar, hakeriai ateina visokie, morka mūsų ateina irgi pakviečia visus hakerius, ir padarom trumpą sujungimą Elono Masko visiems satelitam. Dremba satelitai. Jis, matai, naują internetą nori dar sukurti. Pažiūrė, jisai yra visiškai išverstas kūris, supranti, nenuskaičiuojamas fentas. Gerai. Vienu žodžiu, čia nesu tokiais reikia daryti dylus. Sproglinam dabar visus tos aparatūras, kad nusimtų tos juodas kūris. Yra toks vaizdas, kad jisai yra toks kaip ir neutralus, norisi sakyti, vien dėl to, kad jis nori reikštis, jam patinka daryti tai, ką jis daro, ką jis sugeba, bet jeigu nieks jo neskatina eiti į šviesą kurti, jį reikia paskatinti, tada jisai eina į tamsą, kas jį skatina eiti daryti. Bet jeigu, kas sakytų, einam darom tokį projektą, jis yra įtų darytų, bet jis kai neturi, nu, jis eina į savo evoliuciją, į savo darbų evoliuciją, kiek jis sugeba. Taip, taip. Tik tai dėja, kad jis eina vis tiek į blogą pusę, ja, suprant? Ja. Jis blogiečiam vis tiek, prie blogiečių vėl tada. Taip, taip. Nu, jis iš savęs yra neutralus, nėra iš savęs blogas, supranti? Ja. Bet jis yra manipuliuojant. Jis eina į savo evoliuciją, bet eina blogų kelių į savo evoliuciją. Kitiems žmonėms darydams. Aišku, paskui ir savo taip daro. Kenkia, nu tai jam parodik, tam maskui parodik, duok burbuliukų hipnozijos. Sakyk, tu pažiūrėk, tugi kenki žmoniai, pažiūrėk tas aparatas, ką daro. Nuodėjo žmonės. Tai tu prisidedi prie šito pačio tavo ranką stepi, iš šitų sielų sunaikinimą, susirgdinimą, numarinimą, užteršimą, užvirusavimą, tu prisidedi prie šitokių dalykų? Kur tu prisidedi? Čia neina kalba, kad jūs darot globalinį atšilimą. Čia ne su globaliniu atšilimu yra susiję. Tau visiškai teorija išsukta iš galvos. Nėra jokių čia globalinio atšilimų. Kam jūs tą saulę dengiat? Čia visai dėl kitų reikalų dengiat tą saulę. Jis suprato, bet jis sako, kad jūs nieko, nu, kad tipo šviesų žmonės patys nieko nedaro, nu, tipo, arba ne tai, kad šviesų žmonės, o tie neprabudė, o žmonės nieko nedaro, nu, tai tada
Jis, o jis nenori nieko nedaryti. Mhm. Tai jis daro. Jis veikla užsiema, ok. Nu, jis Daro, kas įsivaizduoja daro, veikia. kas su to, kas, ką daro. Jo. Bet tai Jo, čia jam, aš jam suprantu. nepatinka tie žmonės, kurie nieko nedaro. Jis... Nu, nu va, va, nu va. jarzina jį. Todėl mus ir pavadino lunatikais. Mus ir pavadino nepakankamai savim, kad galėtumėm savim apsirūpinti. Tai ir atsirado va tokie nabagai, kurie rūpinasi mumis. Nu. Taip, dirbu už ir mus. Daro taip, kaip jiem atrodo. Nu. Nes iš mes jiems neprieštaraujam. Nes mes net valios nesugebam išreikšti laisvos, kad mes nenorim šitokio, va, šitokio oro. Saulės uždengtos. Nu, niekas neišreiškia valios. Tai jie ir važiuoja toliau pagal savo planą. Tu matai, koks planas yra padarytas pas juos. Planėlis geras. Nu. Nu, taip. Tai vat, gerai tada. Anuliuojam, susprogdinam, prasprogdinam su šviesos bombikėm visas šitas aparatūras. Nuėmam visus šitos tinklus. Aha. Biškai parodysim, gerai. 3, 2, 1. Žvaigždžių karai. Ir mums čia greitai gaunasi, nu mes greit susitvarkom. Aha. Mums čia, žinai, kaip ranka painumoti dulkes. Mhm. Nu, tai kai įjungi savo galės, kai taip. Įjungi savo supratimą, kai įjungi savo kosminę esybę, tai ir yra kaip dulkes nuvalyti. Nu. Bet tu atsibūski kitos būsenos, kad tu esi kaip kosminė būtybė, o ne parazitas. Komforto zonio sėdintis ir čipsus valgantis. Supranti, kur problema? Ir į McDonald'ą dar eina pakramsnuti. Tai vat, kur problema. Tai dabar mes sutvarkom tos visus satelitus, susprogdinam tą visą aparatūrą Šveicarijoje, tas antenas visas sulaužiam, išardom tuos tinklus, vienu žodžiu, nutraukiam su šviesa, nutraukiam, nuplėšim nuo saulės visus tinklus, visą tą kubą ir juodą skylę 3-2-1. Yeah. Ir vėl gražu, ir vėl šviečia saulytė, ir mes kontaktuojam su saulytė. Mhm. Ir visi išreiškia savo laisvą valią. Neleidžiam uždengti saulės. Neleidžiam dėti jokių tinklų manipuliacinių ant saulės. Mhm. Ir visas timing juostas, dimensijas ir egzistencijas. Nu, dabar kaip atrodo saulė? Koks vaizdas? Kaip nu, tie tinklai? Gavom iš to oro, gavom normalesnio, nu, ta, ne to tokio, žinai, papuvusio, neišvedinto kambario. Mhm. Įsivaizduoju. Mm. O jam taip nusikalto tą Europą? Kodėl jie čia taip nori sunaikinti Europą? Mm? Pažiūrim. Kodėl čia ta, kas čia per gili šaknis, kad tos Europos toks vat išrušėvimas? O čia taip nusikalto? Na, kaip yra, tarkim, Rusijos dalis pusė, ta, kuri šviesi, tu juos nepaimsi. Amerika yra tamsi ta pusė, gyvatynas visas. Lieko neutralioji ta tokia, kur tokių ir tokių yra. Tai. Ir čia jau matomai tas tikslas perimti, kaip Amerika pasidaryti tą Europą. Mhm. Gyvatyną paversta. Jo, kad, nu, nes kas priimta Amerikoje, tai pat ateina po kiek laiko ir pas mumis tas viskas. Mhm. Vat neveltų ir esame Amerikos kaip ta kolonija. Nu, nu tai. Lietuva, tai tiksliai. Viso čia beveik, čia labai viskas čia beveik visi. Nu. Mhm. Nu, jie pabiškiai ir savinasi, bandosi, lauž, perlauž žmonės. Anuliuojam. Visiškai anuliuojam. Nesutinkam. Nenorim. Aš irgi dabar išreiškiu savo valią ir šito plano. Vat, to švabelio. To viso rezeto. To jų plano, ką jie čia parašė. Ką jie nori čia padaryti. Mhm. Mes nesutinkam. Pasaulio depopuliacija. Bet visas tas planelis, kurį jie čia parašė, kad makaronas, Ukrainos čia karas atsit.
sukeltos stichinės nelaimės, maisto trūkumas, hiperinfliacija, naujo viruso atmainos, vėl skolų pareikalavimas, viso turto konfiskavimas, pasaulinis vėl karas, kibernetinės atakos, netikra ateivių invazija, pasaulio depopuliacija. Tai va šitam, kur aš išvardinau ir visiems kitiem iškreiptiem planam, kurie dar nepaskelbti, o jie pakavoti gal yra kažkur nuo mūsų, mes visus juos anuliuojam, sudeginam su šviesa. Visiškai visus failus ir visas galimybės probability užsementuojam su šviesa. Visi dabar ateina, kurie dirba su šviesa. 3, 2, 1. Čia smūgį dėjom gerą per visą žemės planetą. Nu, va, toks kaip, kaip brandolys išstumėm, kaip didelį brandolį. Aha. Net tu toks net pasistumė žemė, taip toks inercinis, toks kažkoks tuduf, toks. Išsivaikščiojo tas, kaip tą brandulį išstumė. Na, šiandien yra dabar, palauk, šiandien dabar yra vat, antra balandžio. Nu, tai žiūrėsim, kaip tas šumaniukas mūsų sureagavo į šiandieninį smūgį, gerai? Jeigu sakai, jeigu jau žeminės, aš jis ten pasijūdino, tai vienu žodžiu, šitie planai ant tiek buvo pakabinę daug negatyvios energijos, supranti? Tu gali pagalvoti. Visi tegu darbuojasi. Nes čia dabar, žinok, reikia rimtai imtis ir darbuotis. Kitaip tai žinai. Uždusins, čia pridusins. Nu. Ir užterš. Apterš. Visiems padalinam burbuliukus, gerai. Stiprinti savo imuninę sistemą, dirbti su savim. Keisti mąstyseną, visus filtrus nusitraukti, kiek įmanoma, hologramas ir išreikšti savo valią, nes va šitie vat ant žmogiai, jie tiesiai šviesiai sako, jūs gi nieko nedarot, jūs sutinkat su visko. Dėl to čia dabar alarmai pas jos, matau, pasijungi žemėje, nu, kad išjudinta. O alarmiukai užsidegė? Jo, jau, matau. Nes aš dar visiems filtrus ėmiau, valiau, nu jau varau per visą žemę viską, tuos veiksmus darau. Ir Amerikas, ir Rusijas viską. O tada, nu jei, ką jau žinai, tarkim visiems filtrus, ne, nu ir užsakau tokį, pasidarau ir einu per viską. Tu sumažin kaip makėtą padaryk žemę, tu pati didelė ir tenai lengvai su rankom tiesiog energetiniam ir prašlo gerai smarkiai. Ir pakviesk visus šviesuolius, telepatus. Biškia, aš juos čia baru dar juos. Įsijungi. Alarmo, sakau, nafik jums tas alarmas, jeigu čia jūs nesąmonės darot, nėra čia jūsų tų teisių. Taip, labai. Čia patys susigalvojot, nereikia čia mūsų gazdinti tais alarmais. Jiem ištiesk tą, žinai, kosminė teisė. Šviesą, sakyk, mes pagal šitą veikiam. Ką jūs iš šitą pasakysit? Nu, jiems didžiausias ginklas, jo, jie labai bijo tų atsibūdusių ir žinančių žmonių šito dalyko, nes viskas grūna absoliučiai jiems. Nu, tai va, tai mes visiems kiekvienam ant jų kaktos prilydomo šitą ir mes to apsireikšim, gerai? Bet padarysim mums tokią tokia banga, kad už visą šitą, va, ką jūs dabar darot, nu, jūs gausit atkipi piragį, žinokit. Nu, bumerangą jūs pasimsit atgal patys. Taip. Už visą šitą blogį, ką jūs darot, žmoniai. Nu. Krapštysit. Sakau dabar, kad išjungtų chaosą, nedarytų chaosą žmonėm. Taip. Susirenka savo žaislus ir nuruošiu šios vis tiek juodas hylė visus, ką dabar išidentifikuoti. Kad visus pasintų savo priemonės ir firintų staigiai į tą dėskylę. Labai gerai. Puikiai. Grįni parazitai, kad tikėt, pridaryt, išgąsdint, manipuliatoriai. Nu, tai tik ant baimės gai ir sėdi. Taigi tik tai baimė ir yra energija, kuri nusodina vat kosminį būtybę.
Bet kaip gera juos taip identifikuoti, o tai paims, sučiūti ir išmest. Kad vat jau išeina juos identifikuoti, kad jau ne jie man bosai. Labai gerai. Nu, tai sakau, kai taisyklės apsiverčia aukštinkojom. Verčiasi, verčiasi. Kai žinai, kaip žaidimas vyksta. Jiegi visas žinias uždarė, užkavojo, žydų visas knygas sudėjo, pribūrė, užbūrė, apibūrė, nu tai, kaip tu nori. Visas žinias nu, pakavo. Dabar eina ir į Vatikano tas bibliotekas. Nu, man jau kažkaip dzindarus. Keliu viską, darau chaosą pas juos tenai. Žinau, pati atrodo, kažkokiam galim padariau taip, kad lėšau jų knygas, betvarkę darau, kur pas jos buvo sudėta. Visos žinios pasklinda, visi apsišvietė tom žiniom, visą Italiją gauna. Atsibunda, nu atsibūs, kaip mėlėjai. Nu, užtenka būti Nu, dedu dar tenai bombų, dedu, aš sprogdinu tas jau, nors ir matau ateina, bet man jau taip kažkaip vienodai, šiai čia jokios baimės nėra, kad ir kas ateina. Čia mane stabdyti. Pakvietė irgi frontą laikyti. Mūsų šviesos visą legioną. Druidus. Nu, kapiecas, kaip faina, kapiecas. Žinau, visai baimės nėra tam Vatikane dabar būtų. Šakės. Nu, tai kai visos supranti žinios, žiūrėk, žinia, tai ir yra ginklas žinios. Ir su tom žiniom tu gali daryti, ką nori. Jie su tom žiniom mūsų užvaldė. Ir mus padarė tupais. Nu, lunatikais, vargšiukais. O dabar mes parodysim, ką lunatikai, kai atsibunda, kas įvyksta. Tokie ir matau, kad daug gėjų tam Vatikane, nuogi vyrai ten šliaužia, kaip gyvatės, malonumai čia jų. Fufu. Žinau, žiūrė. Nu, tai man kiek degradavę yra. Labai toks visiškas demonynas, toks gyvantynas. Ir, žinai, jie kalba kaip ir normaliai, kaip ir žmonės, bet matai, atsidarai tokius kambarius, kur, nu tragedija, tragedija. Suvaizduoji? Nežinau, net kaip žodžiais pasakyti, nėra tokių savukų dar pas mus. Suvaizduoji? Tai vat, ant kiek ir vat tokie vat iškrypėliai, perversai. Čia yra perversas. Perversas tai visiškai yra netitinkantis, nu, psichika sutrikusi yra tenai, mentalas visiškai iškrypęs, obsedimas yra demoninas, pavergimas. Perversizmas yra. Ir jiems mes leidžiam mus valdyti. Tu gali pagalvoti? Mes sutikom, kad jie tokie va mus valdytų. Tu gali pagalvoti? Nu. Kažkaip jie ir moterų, vat, neveltai, neįleidžia, vat, iki, kad būtum tu kunigi. Matau, kad čia vien vyrai, kažkodėl, ar moterų, ar ant tiek jie nepavergė. Negalėjo taip užvaldyti, ne? Jo, nes kažkaip matau, čia vien vyrai, va ten kas raitosi kažkaip, vien tik tai tokie kaip gėjai. Nu, bet žinai, čia net gėjai savoka netinka, ten tiesiog jau, kaip sakai, užvaldyti. Jie tiesiog jau taip elgiasi. Tai, supranti, kol dar jie raitos, tai dar jie raitos, bet kad jie prievartauja mažus berniukus vaikus, va čia man baisiausia yra, supranti. Va čia yra čia kaip naujas kasnis jiems, kaip naujas kasnis, toks jau matau. Taigi demonų. Kaip nusipirkti kažkam sijoną naują, tai jiems naujas vaikas. Nu, suvizduoj. Tai va, sprogdinam šitą irštvą demoninę, sprogdinam, sužinok dabar, lietus toks bombioškių, lietus iš kosmoso varo į šitą visą irštvą. Už visus kausmus, už visus vaikus, ką padarė. Ir nuskriūdė.
Ir sproksta visi tie jų finansai, žmonės, kurie jiems atidavė. Supranti? O jie savo pažiūrė, ką pasidarė. Viskas jiems irsta, viskas jiems iš rankų slysta. Išsilydo viskas. Jie ir valdo tą bankinę sistemą Vatikanas. Paskui, palauk, aš čia, popiežius buvo ten karūną kažkokią dedamą jam, kaip ne? Kažkokią kepūrę kažkokią. Kepūrę, bet man tai kažkaip dabar išlindo kaip sidabrinė, tamsaus sidabro karūną, nes aš dabar priešais kažkokį čia atsistojau. Ir jis tipo dar dengia, bet, nu, sakau, nėra čia ką dengti tau jau, nu, aš viską žinau, tu nu, neturi teisės nuo manęs slėpti šitų dalykų. Ir man kažkaip labai užsišvitino jo karūną, kažkokį kanalą rodo į viršų. Kažkokį tą sidabrinę karūną. Nu, šiaip jinai kaip karališka atrodo, kad nekiek. Čia yra paktas su kuo nors, su kokiu kanalu susijungia per šitą kanalą, per šitą kepūrę, per šitą karūną. Kur susijungia? Su kita civilizacija, su kitom, su kažkokiu tai, kuris komanduoja jiem, kuris duoda signalus. Komandantų kažkokio. Nu, taip, aišku. Nu ir tas komandantas, ką jis tenai sėdi. Surinkinė visą energiją, žmonijams komanduoja. Jau. Kas renka, tas komandantas? Drakas, nu, jis kaip kreptas. Drakas toksai, bet nu, labai didelis jisai jau čia. Toks didelis, kad pusę, žinai, gal pusę ar daugiau nei pusę, sakyčiau, žemės tokie dydžiai man iš jūs rodo. Tokią galę pasiėmės jisai. Tai tu irgi savo pasididink, o jį sumažink, tu jį sumažink su savo. Tu įsakai jam ir jisai susimažina. Tai esi kosminė būtybė, jis yra niekas. Visos energijos, ką jisai gavo, prisimaitina iš žmonijos, iš kosminių būtybių, jos tiesiog išina kaip balionas ir jisai susimažina, susiprastina. Jis be mūsų energijos yra niekas, niekas. Sumažinkit dabar kaip pelė su pelė kalbi. Jo, sumažinu, nu. Čia labai greit kažkaip man nesunku. Nu, tai aišku, taigi sakau, niekas čia yra. Matai, supranti, žiūrėk dabar, kada baimė veikia? Kaip veikia baimė tavo vat, protą, tavo mentalą? Vat, paprastų žmonių vat, normaliai paėmus, kai pradeda veikti baimė, dėl kokios priežasties? Dėl to, kad tu nežinai, kas tu toks esi. Būtent, dėl nežinojimo. Tai, kai tu žinai viską, kortos atverstos, tu žinai visas taisyklės, tu žinai, kas tu esi, ką tu gali, nu tai žinok, jokių baimė nebelieka. Ir tu žinai, kas tavo tas oponentas dabar, tu žinai, kas tas va, šitas drakiukas, nu pepeliukų mes jį dabar padarėm. Jau. Mes galim modeliuoti viską su savo galim. Supranti? O kada žmonės supras šitą? Kas mes tokie esam? Ir eterinė ir dviej labai lengvai viską vaikštai darai, nereik slapstytis. Tu su kitom žiniom ateini jau pas juos ir daraisi savo reikalus. Taip, taip. Tai va tą peliuką pakutenks markiai su šviesa. Ir kad jisai mažiau čia knysto mums smegenų ir visa ta jo religija baigėsi ir ieškokis kito lizdo. Mes tą religiją viskas nušluosim. Laikui bėgant, pakeisim. Jinai nebeturės čia egzistuoti. Čia ir yra tas manipuliacinis centras. Supranti, jin turi sugriūti. Duodė žraibą ten jam šitam peliukui. Viskas atkabini nuo to popiežiaus kanalo. Ir tą kepūrę jau tą karūną išmetė juodas skylę. 3-2-1. Į juodą skylę. Gerai, išeinam iš tenai tada. Koks dabar vaizdelis žemė, kaip atrodo, kaip vibruoja, kokios energijos eina ant žemelės. Gerai, laisvinasi žemė. Nu, va, fainai. Nu, va, fainai. Šiaip gana energingai.
O tie stebėtojai, kur yra stebi, jie dar mus čia stebi, žiūri iš kosmoso tie mūsų draugeliai. Pakylame viršų, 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 teletransportuojamės, pažiūrim stebėjimo tą centrą, kokie tenai reikalai. Ar jie dalyvauja šitoj visoj evoliucijoj mūsų perėjimo Jo, dimensijoje. jie stebi ir kažkokiais dažnai stebi mūsų galimybės, link ko mes einam. Tai matau, kad mūsų galimybės auga išėjimo. Nes jie kažkaip mato, kažkoks čia yra prietaisas, kuris rodo, kaip mums sekasi ir link kokio progreso mes judam. Ta kvantinė tie visi aparatūra, aha. Kur gali apskaičiuoti daug probabiličių. Jo. Mašina į priekį, mašina atgal. Jo, tai mes augam, augam, visai gerai augam. Nu, va, kai faini. Džiaugiasi jie patys. Kad vienu žodžiu viskas užtenka mėgoti ir būti ropiama, ne? Jo. Nu, labai faini. Nu taip, tik tai tie, kad mums dar to pasitikėjimo nėra, ne visi žmonės dar pasitikė, kas yra energija, dar tas supratimas, kas yra energija, sunku išaiškinti ir kaip jinai veikia, ant kiek jinai yra galinga, ant kiek jinai gali realizaciją pakeisti. Vat tu paklausi jų kaip informacija, per kiek laiko, koks laiko tarpas, jeigu tu daug labai sukoncentruoji energijos į tą intenciją, kaip vat jinai realizuojasi dabar šitam naujam jau vat, tam tokiam. Nuojamo tokiam perėjime. Nu, labai asmeninis reikalas, kaip tu priėmi tuos dažnius, tas dalelės. Okei, labai gerai. Nes vieniems gali greitai, kitiems per akimirką, kitiems... Gerai, teisingas atsakymas, taip. Priklauso, kiek tu pasitikėsi savim. Jo. Nes man anksčiau, aš pati, kai vaikas buvo, man būdavo dienos, jeigu jie išsipildo, paskui, vat, irgi, čia, kaip sakiau, bandžiausi šią savaitę, irgi per dieną, netgi per kelias valandas jau. Bet, nu, aišku, turi atitinkami tie būti lūkesčiai. Taip, taigi nesugalvoji dabar jau. Nu, bet... O tada, gerai, tada jų paklaus dabar, o jų visa ta sistema, magijos, ta energetika, kurie burtai sustiema daro, ant kiek nusilpo ir nebetlaiko pagal šitą energetinį lygmenį? Jų realizacija, tų juodųjų. Nu, ten griuvimas vyksta, aš matau jų dažnius. Labai gerai, puikiai, puikiai. Ten žalios spalvos nėra. Nu, čia žinai, kaip būna nuo raudono, ten geltono ir žalio. Pas mus žalioja bokštai viršų, pas juos geltono, raudono, žalio nėra. Tai jam visiškas. Visiškas arakiukas ant te, trubaju jam. Oi, man čia patinka. Bet aš jau tą nuojautą, aš jau turiu, žinau, keletą mėnesių, kad jiems tikra truba. Nebeveikia jo netgi, žinai, tos visos papirgėjimai, tų visų, žinai, abromkių vargšių, kurios atvažiuoja. Nu, jiem nebevyksta, taip supranti, kaip jie įsivaizdavo, kad vyks. Jie neapskaičiavo šito, nes jie irgi durni, nu neužtenka jiems smegenų kito, žinai, kai tu esi visiškas destruktyvė, jie nepaskaičiavo šito. Plius jie dar patys chaose yra, tame skubėjime dideliam. Daug klaidų daro, daug maišosi. Labai gerai, labai gerai. Puiku, puiku. Nu, o dabar nuostabi. Klaidos ir lenda. Nu, nu nuostabi, žinau. Pradedam. Ai, dabar tik tai sakau, koncentracija. Vat kas labai svarbu, aš ir keletą video vėrašų. Koncentracija. Nesiblaškykit per daug informacinių šaltinių. Daugiau skirkit laiko savo, darbo su savim. Tai reiškia, va šitą visą vibraciją aplink save turit pajusti, kaip tyvuliuoja, žodį tokį, žinai, va tyvuliuoja, ten juda viskas aplinkui. Visos dalelės elektromagnetins, visas jūsų laukas juda. Jūs va šitą turit pradėti matyti, suprantat? Ir va ant šito koncentruotis. Ir paskui tą va judesi visą, kas susirenka aplink jūs. Tai yra energija. Šitas energijas bombioškės siunčia ten, kuris nori sustabdyti ir anuliuoti kažkokį tai eventą įvykį, negatyvų arba destruktyvų. Va taip reikia dirbti.
Nes, nu, yra, vat, žmonių klausia, o kaip šviesos žmogus dirba, kaip su šviesa reikia dirbti? Nu, Viktorija, ką tu pasakysi atėmė? Va, kaip su šviesa reikia dirbti? Aha. Nu, nežinau, aš tai bent vat, pasakysiu, vat, sakau, kai traukinį važiavau, aš tiesiog žinau, kad va, kažkam yra blogai, nu, iš mano artimųjų, ir okay. Aš tada tiesiog susikaupiu, išvalau tą, jo, ties tuo susikaupiu, aš tada išvalau tą erdvę, kur tas žmogus būna, kur būdinga ta problema. Mhm. Viską išbomburtuoju, išvalau, bet taip, nu, jau įsijautusi, kaip kokiam filme, kaip vaidmenį tikrai atlieku tą, ne tai, kad šaltai, bet tai įsijautus darau. Būtų. Ir tada pridedu tai, ko aš noriu jam, kokios energijos, kaip jisai jaustusi, kas ten yra, gal net, va, tarkim, įsivaizduoju, kad mašina ir ten viskas jam eina tie pinigėliai, užsidirba, viską įsivaizduoju tame. Ar sveikatos, kam reikia, ar kam reikia atidaryti finansus, gausą, kad sektus, kad gautų daugiau darbo, kad būtų judesys, taip, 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 ir viskas taip inirtingai, taip energingai turėti, iš širdies, ne šiaip sau, kad, ai, čia biškiai jam bus gerai, ne, bet taip, vat, nu, vat, su ta energija, kad vat, tai yra energija. Pasididžiuoji net savim, bet net nereik bijot pasididžiuot, kad tu tai padarė, čia yra geras jausmas. Toks šaltukas purto, tokios energijos laksto per kūną, žinai, kai vat eina ta energetika, taip, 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 taip. Labai gerai. Nu, puikiai. Puikiai pamokėlė, fainis labai tas, o man ypatingai, kad jiems tik tai dabar geltona ir raudona skalė, tai čia iš viso man. Čia jau kaipas. Galim tada eiti. Toliau bombit. Čia negalim pasitėtis. Čia reikia varyti. Ne, mums blogai, jau jiems blogai dar. Tarkim, įsivaizduokim, kad mums yra blogai, tai tada jiems pagalvokim, kad jiems tokiu atveju yra dar blogiau nei mums dabar. Taip, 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 kad mes dabar kylame viršų, o jame viršų kilimas jau nebeįmanomas. Viskas, jie jau lubas, jie jau perėjo atsiskyrė į kitą pusę. Tai va. Dabar jiems bus labai nu, daug visokių pasiekmių. Jo, sakau, tiesa lenda. Negalim šokti aukščiau virš bambos. Jie tiek daug tūkstantmečių šoko aukščiau virš bambos, prieš visatos dėsnius, nu jie dabar gauna už tai, ką padarė. Nu viskas grįžo atgal. Mes dėja turim pradėti dirbti ir suprasti ir susigražinti savo galias. Kas mes tokie esam? Patie šviesos kūnai, energetiniai kūnai, kad viskas yra aplink energija. Nu, sakau, tie fantastiniai filmai, žinai, vat, Harry Potteris ir taip toliau. Jo. Žiūrėkit, kaip viskas. Čia lygitas pas yra. Taip. Taip, taip, taip ir veikia. Taip, kad ir fantazuokit, ir darykit, ir stumkit tą energiją ten, kur reikia, kur yra taikinys. Ir ne kažką melstis, savo patys ne, ne. Va, matom, kad patys mokamės padaryti. Išjudintas jėgas. Jau, maldikus jau ten aplankėm Vatikanė, matėt, kas ten dedas. Tai kam jis iš viso čia, kam jiems čia melstis? Šokiam trakam. Ir dar.